Pirmas klausimas, kaip jaučiatės sugrįžę? Kaip sveikata, kaip kojos, ar drebėjo, nedrebėjo, skaudėjo? Oi, man tai drebėjo. Aš sakiau, kad šitą pertrauką tai man į naudą. Aš tai buvau tarsi įpratusi tokiam maratonai, eini, tas jau stresas nelabai juntamas. O po 3 savaičių, nepilnų 3, ar ne? Kažkur 2, bet kadangi mes 3 nešokom šeštadienius, tai man tai kojos drebėjo. Tau? Aišku, ta pertrauka davė savo. Buvo neramu. Jau nesveiko. O ta prasme, šiaip kojos atlaikė, taip Mes sakant. buvo, ne, iš tikrųjų, tai kaip, mes gudriai pastatė apšaudė, ne? Aš iš tikrųjų dar negaliu tam tikrų žingsnių daryti, tai juos mes išmetėm. Manau, šiaip neblogai. O jūs sakėt, kad vat, kiemsargiai jums yra labai tokia romantiška profesija. O šiaip ar jums jų negaila, vis tiek žmonės, nu, sunkus jų darbas ir nėra labai gausiai atlyginamas. Ir kodėl šiaip taip? Man kodėl romantiškas? Man absoliučiai nesusijęs su tai, ką mes dabar matome. Man ko gero atėjęs iš vaikystės ir iš mano karjeros pradžios, kadangi pačioj pradžioj man teko labai stipriai dirbti ir aš grįždavau paryčiais po visokio montažo ir taip toliau, kokią 4-5 valandą ryte. Ir tada tie kiemsargiai, tu grįžti, rytas, brėkšta saulė. Ir jie yra vieninteliai, šluoja sau ir aš būdavau taip pavargus, man turbūt nuo to ir likęs tas jausmas. Ir aš galvoju, kaip būtų gerai būti kiems, jeigu nereikėtų šitaip barti. Tai man, pavyzdžiui, absoliučiai nesocijuojasi su kažkokiu labai sudėtingu, labai nereikšmingu darbu. Aš manau, kad dirbant tą darbą galima gausybę dalykų pamatyti. Žinot kokius? Galima pamatyti, kaip brėkšta rytas, galima pamatyti, kaip sprogsta pumpurai. Gausybę dalykų gerų galima pamatyti. Pavyzdžiui, aš to tada nematydavau, aš tai man labai norėjau. Bet tai jiems irgi buvo jūsų idėja, o partneris pritarė pilnai? Ar turėjot kokių nors kitų idėjų? Tavo jaunystės svajonė, tu sakei, buvo. Jo, čia mano svajonių profesija. Aš Ne. sakiau, turi dar ateityje, tamsi, tu dar turi laiko tam. Jei iš tikro tai taip rūta sugalvoja, ypač šitai vietai. Iš Čia tikrųjų, tai net daugiausia. ne aš, o mano kolegė sako, gal tu galėtum būti kokia kiemsargė? O, sakau, liuks. Tai va. O kitokių idėjų net nesvarstėt? Tik tais kiemsargiai Man ir labai viskas. patiko. Man patiko iš tikrųjų. Ne tai, kad netikėta, bet aš sakau, man romantikos galbūt trūksta, aš iš esmės gal labai, nors aš nesu romantiška. Man tai labai šita profesija su tango susisieja, labai tiko tango, būtent kiemsargiai. Iškart ir pritariu.